Ir pavyzdžiui, Tomas, jeigu matau, kad Tomas dabar neapmokės, nes aš numatau pagal, jeigu varnelė, tai reiškia, jau viskas jiems suteikta, jeigu ne, tai galim pažiūrėti, bankinis pavedimas ir Tomas 13 eurų dar nesumokėjo. Ir aš jam galiu iš karto paskambinti, galiu iš karto elektroninį laišką nusiųsti čia vietoje, iš telefono. Ir štai, matau visus užsakymus, kas įmetė ir va, galima netgi matyti, va, sakykim, sumokėjo 13 eurų, nuo 13 eurų, ar čia ne, atsiprašau, Gvidas, kur parašė, tai nuo 7 eurų 40 sumokėjo, bet pavyzdžiui, jeigu, ir čia va matot, krenta, 13, 7, 13, 7, va, matau, pavyzdžiui, nuo 13 eurų sumoko 87 centus, tai įsivaizduokite, jeigu daug pasidarai, tikrai yra, tikrai daug yra, čia tiek išleista, nieko nepirko, o čia pirko už 55 eurus, įdėjęs 55 eurus, 245 eurai buvo už tiek nupirkta. Ne? Ir jeigu pažiūrėtume, kiek man kainavo vienas žmogus, tai yra kiek aš išleisti turėjau, kad pirktų žmogus, sakėjim, už 7 eurus, tai aš turėjau 1 eurą 59 arba taip. Ir žmonės komentavo, 146 komentarai. Dabar kas atsitinka, ar jūs žinot, kaip meni čatas, nes jau mokymus ir daviau, kaip Facebook'e prenumeratorius daryti. Tai yra, kai žmonės komentuoja, čia beje nemokamas įrankis, visiškai nemokamas, aš nieko nemokau už jį. Binaras, tai yra 249 žmonės jiems parodė tą žinutę, bet tik tai 184 atsakė ir tie 184 ir tampa mano auditorija, kaip postas. Aš pirmiausiai įdedu Facebook'o fanų puslapyje postą, tą įrašą, ir jį tada reklamuoju, kad susidomėjimas būtų, nes aš nereklamuoju žmonės įtvesti į puslapį, nes puslapį atvedu per tos visus nuorodas ir žinučių siuntimą. Ir tada spaunu. Ir kai sakom, taip noriu dalyvauti ir jūs galite pamatyti visus skaičius, ne, čia iš tiek išsiuntė, tiek žmonių gavo. Ir Ramūnas, štai webinaro registracijos nuomonė, jeigu procentais paimtume, atidarė 47%, iš jų paspaudė 11%, yra 156, ne? Ir atsisveikinimo laiškas, aš duodu, man tikrai negaila. Rudenį su šeima keliamės iš Lietuvos, taip pat noriu išduoti paslaptis, kurias rodžiu naudoju tik su mokančiais klientais, pati paprasčiausia tema. Ir šiaip tai šitą nuorodą, bet jinai man negraži, ne, yra dėl to aš, bet aš jį atskirsiu. Dabar kur aš ją matyt galiu, kodėl aš tai padarau ir kur aš ją galiu matyti, tai man lengva ją matyti, va čia bus. Pačiuose analitikuose yra, aš nepadariau, teisingai nesutrekinau, nes buvo problema, tai yra, va čia yra goals, netgi aš galiu pasižiūrėti goalsus ir tikslus tiksliau, ne? Kainų, va šito vietai nepasakė, bet sakykime, aš galiu pažiūrėti gerai, čia yra tos kampanijos, toliau source'as yra, kur aš visur tos pavadinęs esu. Pavyzdžiui, Facebook'as, ne, aš neatsimenu, TFF, yes, va kartais ir neatsimenu, yes, čia yes, tai reiškia, kai žmogus pasakė iš tos, iš menečiato pasakė taip, tai aš uždėjęs buvau ant mygtuko, kad būtent tenai buvo. Ir message deliver 22, įsivaizduoji neringą, 22 tūkstančiai žinučių buvo nusiųsta.